Namaste. Sveiki atvykę į pagrindo Muladharos čakros meditaciją. Jis skirta tam, kad po šio sąmoningo pasibuvimo su savimi mes sukurtume tą energiją, nuo kurios ramu, gera ir saugu. Muladharos čakra tai yra energetinis centras, kuris randasi mūsų stuburo pradžioje, prie uodegikaulio. Mes jį galime įsivaizduoti kaip raudonos spalvos 4 žiedlapių lotosą, kuris sukasi savo ritmu, tokiu, kokio jam reikia, kad patirtume įsižeminimą, ramybę, komfortą savame kūne. Šios čakros mantra yra Om Lam. O mudra yra nykštys ir bevardis kartu, kadangi bevardis simbolizuoja mūsų žemės elementą, o nykštys ugnį. Ugnimi mes aktyvuojame žemės elementą savyje. Muladharos čakros elementas ir yra žemės. Na ir dabar laikas. Atpalaiduokime pečius, sudėkime delnus prie širdies. Smakrą šiek tiek nuleiskime prie krūtinės, kad ištiesinti kaklą, bet išlaikykime galvą centre, nenuleiskime jos. Save įkvėpkim, lėtai, ramiai iškvėpkim, nuleiskim delnus, sudėkime nykštį ir bevardį kartu, aktyvuokime žemės elementą ir kartosime mantrą Om Lam 10 kartų. Kuomet ją kartosime, telkime dėmesį į savo stuburo pradžią, leisdami tam energetiniam centrui judėti tokiu ritmu, kokiu reikia. Įkvepiam paprastai, iškvepiam paprastai. Į mantrą įkvepiam Om Lam, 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 Om Lam. Patirkim, pajauskim tą ramybę, kuri atsiranda nuo to paties tobuliausio greičio šiai energijos srovei. Jaučiame, kaip jie pasiskirsto ten, kur jai reikia mūsų kūne. Tiek mūsų kojose, tiek pilvuke, krūtinėje, rankose, veide. Ji labai gražiai visose tose kūno vietose pasiskirsto.
mes stebime, kas vyksta mūsų kūne, kaip ramiai plaka širdis. Ji plaka taip, kaip jai reikia būtent čia ir dabar. Mes tą pulsavimą tiesiog jaučiam, bet ir stebim. Taip pat jaučiam ir savo kvėpavimą. Jaučiam kairę ir dešinę nosies šnerves. Ir tą beformę oro srovę, kuri tiesiog įeina ir išeina mums nieko nedarant. Tiesiog mes tai užfiksuojam, mes tai stebim, kaip tai vyksta. Mūsų kūnas gauna tiek šviežio deguonies, kiek jam reikia šiuo metu. Ir atsikrato tiek anglies dvideginio, kiek nebereikia. Mūsų vidiniuose organuose vyksta tie procesai, kurie dabar šiuo metu reikalingi. Ir mūsų kraujagyslėse taip pat teka kraujas. Jis teka taip, kaip jam reikia. Visa tai, kas mumyse vyksta, mes galime tiesiog stebėti, tuo pasidžiaugti. Kad mums nereikia įsiterpti į šios procesus. Mes matome, kad viskas vyksta tiesiog tobulai, taip kaip turi vykti. Ir mūsų pagrindo Muladharos čakroje taip pat sukasi ta energija, kokios reikia. Ir jis sukasi tuo ritmu, kuris yra tobuliausias mums, mūsų kūnui ir mūsų vidiniam pasauliui. Ir leiskime jam tiesiog judėti savo ritmu. Pastebėkim tą atsirandančią ramybę, pasitenkinimą, saugumą, pilnatvę. Pastebėkim tą vidinį žinojimą, kad viskas yra gerai, kaip yra. Viskas vyksta taip, kaip turi vykti. Kad mums čia yra saugu, pasitikint šiais procesais. Padėkime kairę ranką ant širdies, dešinę ant kairės. Pajauskim, kaip tobulai plaka ši širdis. Daug dėl mūsų jį daro. Kaip jį palaiko mums gyvybę. Nusiųskime jai dėkingumą. Ir pajauskim, kaip jie nuo šio dėkingumo džiaugiasi. Pastebėkim tą būseną, tą džiugę ramybę. Giliai per nosį. Įkvepiam. Nusišypsom ir per burną su garsu ir pasitenkinimu iškvepiam. Atpalaiduokim kvėpavimą. Sudėkime delnus kartu.
sušildykime delnus. Ir palieskime jais savo akis. Padovanokime savo šypseną. Kai būsim pasiruošę,